Sveiki visi. Šiandien išpakavimas gamtoje, didelis siuntinukas. Didelis siuntinukas, išpakuoti man jį padeda mano kolegos, kurie tą siuntinuką patys ir atsinešė. Na, žiūrim, kas viduje. Atidarom. Viskas įpakuota į tokį, kaip jis vadinasi, putų plastą. Ir aplinkui viską turbūt apipjaut reikės. O viduj nieko? Putų plastas. O viduj stebuklų. O viduj tiesiog putų plastas. Ne, šitai čia dar yra dėžutė ir jį dar atsidarys. Bent jau mes tikimės. Ja, mes tikimės, kad taip ir bus. Būtų aišku nejuokinga. Jo, yra dangtelis dar. Dvi vienodos pusytės. Aš tuo metu antrą pusytę nurenksiu. Ja, irgi pjauk. Visgi kiniečiai mūsų neapgavo ir kažkas viduje, matau, yra. O, ir tai yra skraidyklė. Atkeliavo jau surinkta. Matau, kad yra prisukti visi sraigtai. Taip, čia yra Sima 5C klonas, užsakytas be kameros modelis buvo. Tai biškį taip pasuksim kamerą, štai. Viduj yra iš karto pultas, pats aparačiukas. Na, pabandim biškį taip ištraukinėti ir rodyti, kas čia yra dar. Taip, jau čia gali būti dar prisiklas, taip, kojytės nuo skraidyklės. Taip, pultas neprisiktas irgi yra. Pultas. Toks pakankamai nesudėtingas, paprastas. Instrukcija. Matau, kad anglų kalba. Na, turbūt ir ne tik anglų kalba. Anglų turbūt. Na, kaži, ar kas matysis. Na, bet jeigu matysis, galėsite irgi ant pauzės paspaudę biškį paskaityti. Na, mes čia bandysim turbūt šiaip mėginti aiškintis. Taip, čia yra apsaugos, kad nesugadintų sraigtų, jeigu nukris skraidyklė. Taip, dar yra 4 atsarginiai sraigtai. Komplektas. Komplektukas visas ir USB pakrovėjas akumuliatoriams. Taip, na ir pati skraidyklė. Na, nedidukė, kiek čia yra. 30 cm ant 30 maždaug. Na, tai yra pakankamai toks populiarus modelis. Net pradėjo jos visi kopijuoti. Čia apačioje turėtų statytis akumuliatorius. Kaip aš suprantu, jis vienas turėtų būti jau įdėtas. O kur antras? Ir antras turėtų būti pulte. Įdėtas į pultą. Nes negalima kitaip siūsti paštu. Jo, tiesiog atsidaro. Vienas akumuliatorius yra. Vienas jų yra. Ir antrą mes patikrinsim, nes reikės įdėti pirštukinės baterijas. Čia beje kamerą įsistato. Jo, čia galima įstatyti kamerą. Jeigu modelį užsikinėtumėte su kamera, tai galima būtų dar įstatyti, pajungti kamerą. Na, bet čia modelis yra pigesnis. Jo. Ir kameros komplekte nebus. Užtat su dviem akumuliatoriais. Taip. Čia, su mūsų. Taip, dabar svarbus momentas, ar idėja mums kinėtis atsuktuvėlį. Na, bent jau šitame, manau, nėra.
Taip, na ką, uždėsim, turbūt pamanysim uždėti apsaugas, jeigu pavyks. Čia nes nieko turbūt nėra, ne? Čia tikrai nėra. Jo, kiniečiai neįdėjo atsuktuvų ir neįdėjo varžtelio. Gal antram yra atsuktuvų kokie, ne? Nežinau. Varžteliai, ne? Be jų bandysim, ne? Jo, pradžioj pabandysim be jų. Arba bandam iš karto abuoti. Ai, tai darom abu, iš karto patikrinsim, ar antras irgi sėlas. Užleisiu antrą tada. Na gerai, tai antras. Ir mes papjaustysim biškį antrą. Taip, šiandien biškį sutrenkta dėžutė. Nesimato, pasirodo. Na, bet atidarimas turėtų matytis. Ir vidui, principė, turėtume turėti tą patį. Nes užsakinėti buvo du komplektai, visiškai vienodė. Ir mes matom, tai čia biškai taip. Paliksiu taip, kaip yra turbūt. Taip, lygiai toks pas komplektas, dvi kojytės, pultelis. Lygiai toksai pats. Lygiai tokie patys skraidikliai irgi susirinktais jau sraigtais. Ir svarbiausia, žiūrim, ar turim atsuktuvėlį. Ir įtariu, mes jau irgi neturim. Na kągi, atsuktuvėlį nėra. Apsaugos bus uždėtos tiesiog šiaip. Paprastai. Ką padarysi? Jo, nėra varžtelio, neprisuksimės jį. Taip, patikrinkim, ar čia irgi yra akumuliatorius. Op. Taip yra, mėlynas, pajungtas ir principė, skraidiklį turbūt jau bus pasiruošusi skraidyti netgi. Aš turiu tokį įtarimą. Bijau sulaužyti. Jungikliukas čia yra. Štai, pradėjome mirksėti. Ir jeigu jungtumėm dabar pultą, kuriame nėra baterijų, galim būtų mėginti. Taigi, dabar kol kas jungiam į lauk ir reikėtų pasijungti pultus, ne? Jo, žodžiu, o taip pat surinktas? Tai jo, ten yra kom atsukti. Taip, pakol kas gal. Na, statysime akumuliatorius. Atsisukti reikės varžtelį, kuriam kinetis neįdėjo atsuktuvą. Nors turėjo būti komplektą. Ir jeigu užsakinėsite versiją su dviem akumuliatoriais, tai čia rasite antrą akumuliatorį. Išsikaskite, kad iš karto komplektai nebuvo. Štai. Originalus akumuliatorius mėlynas, šitas akumuliatorius yra pilkas ir matysite turbūt dabar aukštinkojama, aišku. Matysite turbūt užrašiukos, aš tikiuosi. Mes čia turime jo, irgi 500 mAh per valandą. Taip. Taigi, baterijų nebuvo įstatėm, pultas yra paruoštas, jau įsijungia. Ir surinkam dar antrą. Dabar gavus tokio skraidiklio, ko dar trūksta. Reikia užsidėti, nu, nebūtinu be abejo, bet labai pagelbės nesulaužytų sraigtų šitokios apsaugėlės. Jos šiaip tiesiog įsistato ir dar turėtų būti varžtelis, kurio komplekte nėra. Bet aš manau, kad čia visai tvirtai įsistato, ne? O jis nesulūš? Oho, kaip tvirtai įsistato. Na, aš manau, kad mes jį nepamėsim. Be šansų, nes įsistato labai tvirtai. Taip. Antras. Tiesiog įstumėm tenais ir šiaip laikosi tvirtai. Na, pažiūrėjom dar, kad sraigtas. Nekabintų jis kažkodėl. Kabina. Ai, o biškį taip nuspaudžiu, ją apsaugų ir nebe kabina. Vat jeigu būtų čia tas varžtelis, tai tada nekabintų. Bet dėja, varžtelio nėra. Nu. O tu nuspaus ten, kur turi būti varžtelis ir nekabint. Jo. Aha, matau. Vat įstatom. Vieną, o antras kažko neįsistatė.
įsistatę. Ir štai, jeigu matot, kad sraigtas biškį kabina, tai matysite šitoje vietoje yra plyšiukas. Reikia tiesiog taip daspaust iki galo ir nebekabins. Arba čia tiesiog reikės sugalvoti kažkokį varžtelį. Na ir paskutinis. Taip, nekabina. Taip, dar kas įdomaus apie šitą kvadrokopterį. Čia gal matysis irgi. Sraigtai yra prisukti netiesiogiai prie varikliuko. Yra krumpliukai. Varikliukai yra netokie galingi, bet užtat santykinai daugiau galėsite paskraidyti. Ir smagu, nors toksai variantas lengviau lūžta, bet užtat paskui yra dalių ir jos yra gan pigiai. Todėl galima bus bet kada tiesiog imti ir pasikeisti dalis. Taip, na ir kojytės aš irgi statysiu, kadangi jeigu mes tupdysime skraidiklį, tai gražiau nusileis. Beje, irgi, čia irgi turėjo būti varžtelį, kurių irgi nėra. Ir antra kojelė. Štai, skraidiklė pasiruošo skrydžiui. Na ir dabar pamėginsime paskraidyti. Dronas įjungtas, jungiamą pultą. Išjungtas. Na, tai mes įjungsim droną. Taip, yra jungikliukas. Spaudžiam on, užsidega švieselės. Droną statom ir kolega spaudžia pultelį į viršų. Dabar perjungiam kitą režimą. Režimas persijungia šitą mygtuku. Jeigu persijungia. Na, tik kiek jums persijungia. Mėginam įkelti. Na, štai dar skraidantis objektukai štai tenais yra. Ir mes dar su savo dronu paskraidysim. Vat kažkaip taip, kaip įjungti lengvesnį režimą. Visų pirma, įjungime droną, tada paimam pultą, įjungime pultą, kad dronų susiryštų su pultu, spaudžiam greitai viršų ir apačią, išgirdome du pip-pip. Na ir tada dar kartelį ant pulto šitą paspaudžiam, dar išgirdome du kartus pip-pip ir tai reikš, kad dronas dabar bus kitame režime, tai yra du režimai headless mode ir head mode, kai yra skirtumas priekis galas, o dabar įsijungia režimas, kai priekis galas skirtumo nėra ir kokiu kampu jis bus į mus be pasisukęs, jis vis tiek į tą stiką reaguos taip, kaip mes jį nuspausim. Na, ir mano kolega dabar pamėgins paskraidyti. Na, kolega, ar lengviau? Na, bent jau reaguoja. Ne, ta viso pusė. Krenda. Na, panašu, kad turime skraidimo specialistą.
Na ką, kažkur čia miškuose nukrito mūsų dronas, kaip jau matėte. Na, mes visą tai pralandžiam, pražiūrėjom ir jis yra neįsitikinęs, kad jūs matysite. Vat štai vat ten. Tai mes jį iš ten gaudysim. Nu, aš judinsiu, o tu gaudyk. Nu ką, bandom? Taigi, viskas dėl jūsų žiūrovų. Mes čia taip, jie specialiai dar staigi nenumetam, kad viską matytumėt. Tai gal netgi iš kelių rakursų. Nu, mėginam. Taigi, biškį rokiruotę. Užstrigo tarp šakų. Волес, Виктори. Ага. Хорошо. Декой. На, по таким фокусу плавать ей тикрой рейкес. На, и еще вакаро токс кручавсяс номерис. Турме до квадрокоптерис. Vienas pultas guli čia, vienas yra pas mano kolegą štai ten. Jungiame abu. Jungiam pultą. Ir skrendam abiem. Vat štai taip jie abu valdus iš vieno pultelio. Na, ne taip idealiai, bet veikia. Va šitą irgi laik. Kągi, štai tokie kvadrokopteriai. Dėkui, kad žiūrėjot. Kam bus įdomu, įkelsiu ten į apačią nuorodas į juos. Galėsite, jeigu kam patiko, nusipirkti. Na, jeigu patiko, spauskite laik. Prenumeruokite kanalą, jeigu nenorite praleisti sekančių video. Dalinkite su draugais ir iki kito karto.